Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 264. Tikrai labai man malonu matyti jūs sėdinčius anapus ekranų, o aš net nebėjau, kad jums malonu matyti mane stovinti šiapus ekranų. Ir šitam bendram tokiam malonume mes pradėsime 264. laidą, kaip ir sakiau. Dėkoju, kad paspaudžiate patiktukus, dėkoju, kad prenumeruojate kanalą ir tikrai visos komandos vardu dėkoju už paramą. Už finansinę paramą tiek Patreon'e, tiek pervedant į komiko teatro sąskaitėlę pinigėlius. Čia tikrai mums tokia labai stipri ir labai rimta paspirtis, kad mes galėtumėm va taip dirbti, ieškodami tiesos perliukų, ieškodami melo šedevrų šitų prigamintų. Jų tiesa daug, bet tiek daug prigaminta, kad tik jūsų pagalba, tik su jūsų pagalba mes galime juos visus sukrauti su rūšiuoti ir pateikti jums visiems, kad kuo daugiau sužinotų melagysčių vat šitos valdančios daugumos. Pirmoji gera žinia, vėlgi, melagystės tokia kaip ir demaskacija. 1989 metų straipsnis, atkreipkite dėmesį apie klimato atšilimą. Jeigu nesustabdysim šitos nelaimės, įvyks katastrofa. Ten grubiai tai parašyta ir parašyta, kad jeigu klimato atšilimas nebus apsuktas į kitą pusę, sustabdytas iki 2000 metų, tai jūros lygis pakils tiek, kad pradings ištisos šalis ir tautos iki 2000 metų. Dabar turime 2022 metus, jau virš 40 metų plaunami mums smegenis apie klimato atšilimą, kad jau čia visus užlies, visus jau čia ledinai tirpsta, čia jau čia tai baisu, išskirta milijardai eurų praryta visom šitom programom. Gal galit parodyti kur nors ant žemėlapio, kiek čia tų užlietų valstybių jau yra? 2000-aisiais jau buvo užlietų. Ir puikiai suprantame, kad čia kaip ir su ta covidaitinė va šita liga buvo makaronų fabrikėlis, bet dar klimato atšilimo makaronų fabrikėlis tęsiasi, bet čia, kaip sakoma, rankraščiai nedega. Ir čia yra gera žinia, kad mes eilinį kartą demaskuojam vat jų tokius, reiškia, išsidirbinėjimus. Kita žinia jau, kaip sakyti, iš kitos operetės, ir tai Dulkys. Dulkys ėmė ir pareiškė, kad jisai spręs situaciją. Jisai nurodė, kad žada spręsti eilių pas medikus problemą, pirmoji priemonė, nuo lapkričio vidurio. O problema yra tokia, kad medikų profsąjungos ir ne tik medikų profsąjungos, bet ir daug kas jau pilna burna, pilnu garsu sako, kad apskritai labai trūksta medikų. Neįsivaizduoju, kaip Dulkys spręs problemą. Ypač mažesniuose miestuose, kai jau tiesiog nebus nei specialistų, nei ko, gal jisai užsims reprodukciją, tokia ume ir operatyve, tokia greitąja reprodukcija, jis pats pradės gimdyti, gal gamint medikus, nors pats būdamas ne medikas apskritai nesuvokia, kiek laiko turi mokytis medikus, kiek ten laiko reikia juos ruošti, kol tampa gydytojų iš studento pirmo kurso. Ir kai va toks va grybukas pradeda pasakot, kad jisai išspręs problemą ir jau lapkričio mėnesio vidury, va čia už kelių dienų, jau mes turėsime beveik išspręstą problemą be eilių, nors čia pat tas pats Dulkys sako, kad žinot, ką čia ta valstybinė medicina. Sumažinsim valstybinėje medicinoje atlyginimus, leisim privačiom išsidribinėti ir daryti, ką nori, duosim iš ligonių kasų ir jie dar galės ir grinus paimt pinigus iš žmonių. Ir ten bus galima mokėti didesnius atlyginimus, medikai patys pabėgs pas privačią mediciną ir konstitucija bus sutripta ir sumindyta, nes konstitucijoje parašyta, kad kiekvienam turi būti užtikrinta nemokama medicina. O čia visur gaunasi mokama ir šitas dulkėgalvis, nu, nėra jis toks durnius realiai, nes suprantama, kad privačios medicinos įstaigos, ypač tie didieji klinikų privačių tokie centrai,
Nu, gali tarti kažkokį padėkos žodelį, sušildantį dulkėgalviui rankelę, kad jisai priimtų nutarimus, įstatymus, įsakymus, tinkančius vat, privačiom gydymo įstaigom. Ir visa medicina realiai stumiama milžiniškais tempais į privatumą. Valdiškos medicinos nelieka arba pasidarys taip, kad jinai bus tokia nesusimokėsi, tai buvo mirk čia vietoj, čia va taip vat. Vat panašiai kaip šitoj fotografijai. Greitoji veža ir priveža prie bankomato, nes nevež toliau, kol ligonis nesusimokės. Čia tiesa, kol kas nelietuviška fotografija, bet dulkis stumia taip greitai stumia visus šitą linkmę, kad net baisu. Ir realiai, kas liečia medicininį aptarnavimą, kai žmonės pas specialistą, ten, pavyzdžiui, kardiologą ar kažkokį kitą, laukia 3, 5, 6 mėnesius, nesulaukia ir numiršta, tai jau piešia ir karikatūrą. Garsus karikatūristas Vėgėlė, štai pažiūrėkit tokią karikatūrą, puikiai atitinka būtent šito dulkio, šitos visos konservatnikų, liberalų ir narkomanų partijos, Laisvės partijos daroma medicininė reforma. Brangioji, turi naujieną, atėjo tavo eilė pas kardiologą, sako vyras ant žmonos kapo. Būtų kaip ir juokinga, jei nebūtų graudu, bet per 2 metus jie sparčiai padarė ir didina apsukas, kad šita visa sistema, reiškia, įvyktų medicinos blogin, medicinio aptarnavimo blogin kryptimi. Aš kaip sakau, jis ne sveikatos apsaugos, bet jis sveikatos apsaugos griovimo ministras, ir čia manau, kad įsitikinę jau yra visi. Beje, ir patys medikai, sakysim, slaugytojos, kuriuom prireikia medicininės pagalbos, pas kolegas medikus irgi vargiai gauna pagalbą. Čia jau darosi labai įdomu. Kita žinutė vėlgi iš kitos ministerijos, vidaus reikalų ministrė Debilotaitė blikstelėjo intelektu, nežinau, ar šitoks žodinis įsakymas, kaip jinai mėgsta, aš žodžiu pasakiau, bet faktas yra faktu, kad mūsų valstybės sienos apsaugos tarnybos pareigūnai, ar būdami visiškai buki, ar būdami visiškai besmegeni, ar būdami taip įsibaiminę šitos Debilotaitės, kad ėmė ir, parodė, kaip sakyti, ryštą ir gavosi, kad padarė realią, rimtą provokaciją. Nepraleido iš Kaliningrado sugrįžti atgal į Rusiją tuščių vagonų, rusiško ešalono, nes ant vagonų buvo desantininkų ženklas. Pagal kokią, atsiprašau, Europos Sąjungos direktyvą, va čia negalima tokių vagonų paleisti. Jie, jeigu jau taip bijojo to desantininkų ženklo, reikėjo užklijuoti lipduką. Bet kokį, su Ukrainos vėliava, bet ką, uždažyt galėjai, tuščių vagonų nepraleido, rusai gal ir specialiai paprovokavo nupieždami šitą, bet pakipti ant tokios, atsiprašau, mėšlinos provokacijos galėjo tik visiški kaušai, arba buvo turbūt lupyčių nepasidažę, neužsidėję aukštą kulnių, kaip reikalauja Debilotaitė, ir galvoja, velnes, dabar už mūsų štokį nusižengimą nubaus, reikia kažką tokio padaryti, aštraus įkasti į kulną rusiškiam vagonam. Ir tos vagonus gražino atgal. Dabar rusai turi puikią progą parodyti, kokie lietuviai idiotai ir Europos Sąjungose visose institucijose išplatins, sakys, pažiūrėkit, jie nepraleidžia šitie net tuščių vagonų ir taip trikdo tranzitą, kuris parašytas sutartys Europos Sąjunga. Ir vėl mes liekam dėl kažkokių asilėlių dirbančių ant sienos kaušų, dėl jų kaltės mes liekam
kaip durdelė atrodantis prieš Europos Sąjungos kolegas. Jau tada, kaip Landsbergėlis, reiškia, kėlė čia škandalą ir bandė stabdyti vagonus, jau tada vokiečiai pakankamai stipriai treptelėjo kojele, prancūzai tame tarpe ir pasakė, užteks išsi... Nėra tokios direktyvos, kurią jūs remtis. Jūs bandot apgaudinėti savus, tai ten galite apgaudinėti. Bet Europos Sąjunga labai aiškiai trenkė kumščiu ir pasakė, baikit žaidimus. Ir durneliai sukryto į griovus ir sako, ir Landsbergiukas, ir Šimonytė, ir visa kita šaika, vis tiek ten biški tą direktyvą buvo, nu atsiprašom. O dabar vėl durneliai išsidirbinė patys nesuvokdami, ką daro. Ir vėl bardakas, dar viena kliurka šitos ministrės. Kiek galima apskritai tokią keurą laikyti? Ten tokia betvarkė, kur bedursi, kad per 2 metus padaryti iš normalios ministerijos keurų kvailelių atvaldomą tokią kažkokią... Pliurze, realiai, pliurze, jau čia proto nesuvokiam. O Piš atsistojo, sako, žinokit, vis tiek jinai man gera ministrė. Tai tik tai galima suprasti vieną. Ir pas ją, pas Pišę, pliurze galvoj. Čia daugiau jau diskutuoti nėra ką, važiuojame toliau. Lietuvos banko valdybos pirmininkas kritikuoja vyriausybę, čia galima būtų sakyti, kad protingai daro, bet ne, jis kritikuoja dėl to, kad jinai per lietai didina mokesčius. Jis sako, reikia dar ir nekilnojamo turto. Mokestį uždėti ir taršos mokesčius, ir dar kokius nors mokesčius, ir dar reikia dėti. Atsiprašau, a koks ten kažkokio sušikto Šimkaus reikalas? Koks jo reikalas? Sėdi Lietuvos banke, 600 gabrikų, ėda veltui duoną, nieko nedaro. Biurokratų gauja ir jie dar aiškina, kad dar žmonės per mažai apmokestinti. Krizės metu, energetinė krizė, infliacija didžiausia Europoje Lietuvoje, 3 kart viršyje Europos Sąjungos vidurkį. Va čia matote infliacijos didėjimo Lietuvoje lentelę, grafiką. 3 kart maždaug viršėm Europos Sąjungos vidurkį ir išlenda grybas krizės metu ir sako, reikia dar didinti mokesčius. Bankininkas, kuris apskritai su mokesčiais neturi jokių reikalų. Išskyrus tai, kad priminsiu, visi Lietuvoje surinkti mokesčiai atitenka komerciniam bankam, nes jie saugomi ten. Lietuva neturi savo komercinio valstybinio banko, todėl visi surinkti mokesčius inspekcijos. Mokesčiai, jie guli ir saugomi komerciniam banke. Ir kuo daugiau ten pinigų, tuo daugiau pelno turi komercinis bankas. Kodėl mūsų Lietuvos banko valdybos pirmininkas tarnauja komerciniam bankom ir sako, reikia dar daugiau ten pinigų įpumpuoti iš visų žmonių kišenių, atimti, sudėti ten, kad jie daugiau uždirbtų. Čia aš išverčiu į normalią kalbą, tai ką jis norėjo pasakyti. Kodėl jis nori nuskurdinti verslą, kodėl jis nori nuskurdinti žmonės. Aš suprantu, kad mažiau pinigų turintis verslas turės skolintis iš bankų. Žmonės, norėdami įsigyti būstą, turės skolintis iš bankų. Bankas jiems padidins palūkanas. Bankas jau dabar apkarpė grinų pinigų operacijas. Bankas apskritai daro, ką nori, išsidirbinėja. Jau mes kalbėjom apie tai, kad bankas netgi pradėjo reikalauti duomenų, o Seimas patvirtino, kad jie dabar gali reikalauti duomenų apie jūsų seksualinę orientaciją, apie jūsų santykius su žmona, kiek kartų, kokiu būdu, ar žmono jums parašė leidimą, ar jūs žmonai davėt sutikimą, kokia jūsų odos spalva, ar neplanuojate jos keisti, ar neplanuojate keisti lytinės orientacijos, kokie jūsų politiniai įsitikinimai, kokie galvojimai apie vienokius ar kitokius, ar turite giminių politikų. Kiek lenda į privatų gyvenimą, tai yra konkretus kišimasis ir valstybės ir asmens duomenų apsaugos įstatymo pažeidimas, konstitucijos pažeidimas. Ir šitas smulkis Šimkus sėdi ir sako, reikia dar mokesčių, tu bankus tvarkyk, o ne mokesčius. Čia ne tavo sfera ir nekišk savo šniobelio ten, kur nereikia. Va čia tokia situacija, bet kaip matome, jie visi dirba ranka rankon, labai skuba, kažkodėl tai labai skuba visiems užveržti kilputę ant kaklo.
Jau mes žinom, ką reikės daryti, kai šitie visi bus išspirti iš valdžios. Aš manau, kad žinot ir jūs. Važiuojame toliau. Čmil. Čmil cinizmas, nu, jau peržengė visas ribas. Mes ne kartą sakėm, jūs tikrai žinote, kad jos tėvas buvo KGB darbuotojas, tą žino visi. Man juokingiausia yra tai, kad ta KGB darbuotoja žinoma viešai. KGB darbuotoja su gimtadieniu sveikino Kubilius. Kiekvienas normalus politikas, kuris, nu, bijotų turėti sąsajų su KGB, tikrai žinodamas tokią biografiją, neitų ir nesveikintų jo. Nes čia, nu, gaunasi, kad tu esi kažkoks tai draugas, kolega, bendradarbis. O Kubilius nebijojo jo sveikint, reiškia pats toksai ir jiem, kaip sakyt, kodėl kolegos nepasveikinti ir panašiai. Tai mes žinom šitą kegebistinę visą Čmilytės praeitį ir žmogus su tokia praeitim, su tokiu šleifu, senelis jos irgi, rusų armijos kareivis tankistas, irgi šitą istoriją visi žino. Ir tokia, su tokia praeitim, moteriškė atsisėda šalia KGB represuoto žmogaus, disidento ir pasakoja jam, kaip jinai jį supranta. 9 metus dėl KGB persikėjimų Sovietų Sąjungoje kalėjęs Natan Šaranskį pasakoja, kad vienutien išprotėti jam padėjo žaidimą šachmatais. Su savimi. Vakarykštis pokalbis su šiuo disidentu, nors nebuvo planuotas, tapo labai ryškių vizito į Izraelį akcentu. Jis tiek prikaupęs istorijų, kad kalbėtis reiktų ne valandas, o bent kelias dienas. Viktorija Čmilytė Nilsen sėdi štai su juo, diskutuoja su KGB represuotu, pasodintu žmogeliu, KGBisto dukrelį ir sako, nu žinokit, kaip aš jūs suprantu, mano tėtukas čia irgi, nu jisai, kaip sakyt, pridėjęs rankelę ir čia, savo tą KGBistinę, nu ir papasakokit, kaip jums sekėsi ten tam kalėjime. Čia toks ciniškas vaizdelis, spektaklis, kad, nu, žodžių daugiau jau, kaip sakyti, ir nėra. Jau čia nėra apie ką kalbėti. Čia nėra apie ką kalbėti. Budelis atėjo pasikalbėti su auka, kaip jam sekėsi. Kaip, ar labai skaudėjo, ar labai kentėjai, ar ašarą braukėjai pasisleip, braukėjo, suprantu, aš suprantu tave, suprantu, mano kankinimas buvo geras. Va taip atrodo va šitas vaizdelis. Ir čia tiesiog yra cinizmo viršūnė. Aš jau tiesiog nenoriu daugiau kalbėti, bet kiekvienas iš jūsų puikiai suprantat, ką reiškia va šitas. Ir jinai net neslėpia. Čia jos pačios yra įrašas. Važiuojame toliau. Lietuviški pomidorai parduotuvėse. Ir kaip matote, tokie labai įdomus lietuviški pomidorai. Lietuviški pomidorai, kilmės šalis, Ispanija. Nu, mes ir rodėm, kad lietuviškos morkos, kilmės šalis yra Lenkija, o čia lietuviški pomidorai kilę iš Ispanijos. Tokie stebuklai mūsų parduotuvės ir nieko nestebina ir visos kontroliuojančios institucijos irgi, nu, užrištom. Nežinau, gal čia euriukais pridengto sakytis, nemato va tokių konkrečių, nu, švelniai sakysiu, apgavistukio. Apgavistukės tokios mažusios, nedidukės. Kita naujienukė, čia jau taip trumpai tiesiog va, šitą paminėjau, kaip faktą. Kita žinutė yra tokia irgi labai įdomi. Kaip sakyt, iš didelio rašto išėjo iš krašto. Bet pasitaiko irgi tokių, kai žmonės pradeda reklamuotis kažką tokio, nu, bando kaip gudriau kaip nors parašyti, kad būtų aštriau, kad tai būtų moderniau, kad kaip suvilioti tą žiūrovą. Tai čia tokia reklama. Su visa pagarba Liudui Mikalauskui, bet tiesiog, reiškia, pati reklama, iš tikrųjų, ne Liudas turbūt rašė, bet rašė kažkas, nu, kaip sakau, iš didelio rašto, išropojo iš krašto. Į Traviatą Kazdarudos Slow arenoje bilietai buvo išgrapsyti per 3 paras. Pažįstame gerbėjų, kurie eina ne pirmą ir toli gražu ne antrą, eina ir eina į tą operą ir vis nedaina. Nu, čia aš ironizuoju, bet nesvarbu. Verdi opera Traviata išties stebuklinga. Ypač kai Violetos vaidmenį atlieka žavingieji Ona Kolobovaitė, Egidijus Bavikinas ir Liudas Mikalauskas.
vienos Violetos vaidmenį atlieka moteraitė ir du vyrai. Toks trijo. Kaip sakyt, pastambintas Violetos variantas. Šiaip jinai ten buvo kaip ir moteriška arija, tokia sopraninė. Liudas Mikalauskas nėra toks jau baisus sopranas, netgi atvirkščiai toks pastorintas būtų sopranas. Bavykinas irgi, nu, sakysim, ne taip stipriai pastorintas, bet prie, sakysim, jau tokio vyriškesnio soprano. Ir tas va toks Violetos vaidmens atlikėjas trise, va čia iš tikrųjų labai sudomintų turėtų tikrai muzikos ir operos mėgėjus. Dėl to matyt į šitą spektaklį eina ne vieną ir ne antrą ir ne trečią kartą. Nes gali būti, kad jie Violetą vaidina ne iš karto visi trise, o skirtingose spektakliuose. Vienam spektaklyje Violeta Liudas Mikalauskas, kitam Bavykinas, o trečiam Kolobovaitė. Ir po to ketvirtam spektakliu jau trise. Ar dar kažkoks variantas. Čia bent jau parašyta taip, kad sunku suprasti, bet, kaip sakau, iš didelio rašto išėjo iš krašto. Čia jūsų prašymu irgi buvo paprašyta, kad baigtumėm kažkokiam įdomesnėm, linksmesnėm, geresnėm žiniom. Tai ir baigiam tokiom žiniom, bet pabaigai dar viena fotografija apie žaliąją ir įtraukiąją energetiką. Nu, jau sako visi, jau tie elektriniai automobiliai, jau tie tokie, jau taip, jau ten žalieji. Tiesa, baterijų gamybai išleidžiama ir vergų darbo, ir ten kol kasa, reiškia, išleidžiama tiek kūro sudeginama, kad duok dieve ten ohoho, benzininiam varikliam ir dizeliniam to labiau. Bet čia štai matote fotografijai elektrinių automobilių pakrovimo stotelė maitinama dizeliniu generatorium. Čia jau, kaip suprantama, žalumas pilnas. Dizelinis didžiulis variklis, generatorius dirba tam, kad maitintų elektros stotelę, iš kurios kraunasi elektrinis automobilis. Žaliau jau šitoj vietoj tikrai nebūna. Tiesiog žalumas pilnasis, gilusis ir nepakartojamasis. Tai tiek apie žaliąją energetiką. Reikia žinoti, ir čia, nu, mes kaip pradžioj sakėm apie pasaulinį atšilimą, žinote, buvo tai praktiškai irgi čia. Va tie patys makaronai apie didžiasias žaliasias energetikas. Čia vienas su kitu yra susiję. Bet, kaip sakiau, kiekvienoj laidoj mes kas kart vis daugiau atidengiam melo, išviešinam melo ir pakeičiam jį tiesą. Šiandien jau baigėme mūsų laidą, tai buvo 264 laida iš Kiemo pusės. Dėkojame visiems, kad dalinatės šito mūsų video su visais savo artimaisiais, draugais, pažįstamais, rekomenduojat kitiems, paspaudžiate patiktukus, prenumeruojate kanalą, paspaudžiate tą varpelį, kad pirmieji gautumėt žinutę, kad jau išėjo nauja laida. Ir dėkojame visiems, kurie paremėte mūsų visą komandą finansiškai. Šiandien tiek, visiems gerų dienų, laikomės, ate, neilgai liko kentėti, jau šito melo pamatai, trupa ir jau girdisi braškėjimas visos konstrukcijos. Ate.